Šiandien Rukloje šventė algirdiečiai švenčia 20-metį. Jeigu reiktų trumpai apibūdinti Lietuvos didįjį kunigaikštį Algirdą, tai galima būtų padaryti dviem žodžiais. Jis buvo nukariautojas ir gynėjas. Būtent šio didžiavyrio kovinė dvasia perėmė ir šiandien 20-metį švenčiančio motorizuotosios pėstininkų brigados geležinis vilkas Lietuvos didžiojo kunigaikščio Algirdo mechanizuotojo pėstininkų bataliono kariai. Gal todėl istorinių fragmentų inscenizacija ir prasidėjo algirdiečių netradicinė šventė. Šventė, kurioje abejingų nebuvo. Per 20-metį, sakė vadas Ričardas Dumbliauskas, pasiekta daug, tačiau turėta ir netekčių. Vitalijaus Pucionio atliekama žuvusio Normanto Valterio daina visus vertė susimastyti apie trapų kario gyvenimą. Sveikindamas algirdiečius, bataliono vadas linkėjo greičio, sveikos agresijos ir kuo daugiau šovinių. Pasveikinti vieną geriausių batalionų atvyko krašto apsaugos viceministras Mykolas Jozefavičius. Viceministras perdavė ir ministrės Rasos Juknevičienės linkėjimus. Lietuvos istorijos negalima atskirti nuo kariuomenės istorijos, kuri kupina ir dramatizmo. Ne vieną strateginį pokytį teko jums išgyventi, sakė viceministras. Algirdiečiai visos mūsų kariuomenės stuburas. Stojęs tarti sveikinimo žodį, Valdemaras Rupšys sakė ilgai mąstęs, ką pasakyti Algirdo dvasę turintiems algirdiečiams, kurių vėliavoje dvi sidabro ir vienas bronzo ženklas, rodantis ypatingą karių įvertinimą. Linkiu, sakė jis, ir toliau būti visos kariuomenės priešaky. Trumpi epizodiniai vaizdai salėje sėdintiems kėlė nostalgiškus prisiminimus, apie kuriuos, kaip sakė atsargos pulkininkas, Stasys Levulis, galima kalbėti ilgai. Su kokiu malonumu aš prisimenu tuos laikus, sakė Stasys Levulis, kai mes visi buvome maksimalistai ir patriotai. Linkiu ir toliau garbingai nešti bataliono vėliavą. Apie garbę ir orumą kalbėjo buvęs vadas Sergejus Draščiukas. Algirdiečiai, tai žmonės, sakė jis, žiūrintys į ateitį, kuriems garbė ir orumas gyvenimo norma. Šventinėje rikiuotėje prisimintas 1991 gruodžio 1 įsakymas, kai pirmąjį įsakymą pasirašė pirmasis bataliono vadas Janis Auzinš. Būtent todėl gruodžio 1 ir laikoma bataliono įkūrimo data. Ta proga apdovanotas ilgiausiai batalione tarnaujantis seržantas Julius Aleksandravičius. Tarnyba pradėjęs 1992 balandžio 9-ąją. Jam įteikiamas kovinis peilis, kuris visuomet primins vilko ietės aštrumą, geležinę valią, narsą ir nerudijančią ištvermę. Pagerbtas ir bataliono bendramžis eilinis Ernestas Bartašius, kuriam įteikiami simboliniai batai su senu pėstininkų palinkėjimu. Pagerbti ir visi kiti bataliono senbuviai, jiems podeliai su Algirdo bataliono simbolika, o kariems moterims molinės šarvuočių M113 kopijos. Gražaus bendradarbiavimo algirdiečiams linkėjo ir rajono meras Mindaugas Sinkevičius. Bataliono vadė, dažnai nuvažiuojant į užsienį, manęs klausia, kuo čia tas rajonas Jonavos išskirtinis. Tai pirmas dalykas, ką visą laiką prisimeni, kad turim chemą, trašų fabriką, paskui prisimeni, kad ir karinį, Lietuvos karinės pajėgos dislokuojasi nemažos Rukloj. Ir nors esam savivaldybė ir Rukla arba jūsų batalionas yra chemą skirtingose upės pusėse, bet man atrodo, kad
yra labai tvirti tiltai, bendradarbiavimo ir draugystės tiltai, kuriuos mes ir ateity su jumis tik stiprinsim ir manau, kad draugystė tik tvirtės. Sveikinu. Iškilmingą ceremoniją vainikavo trys salvės. Už kariuomenę, už vilką, už algirdiečius.